Metų šeimyną, kurį noriu pristatyti mums. Labai nuostabę knygutę su gražiom istorijom. Jau pavarčiau, paskaičiau, tikrai labai šilta, labai jauku ir labai miela, labai artima. Ir tolima ir artima. Ką tu taip toli nuvažiavo, tu esat labai artima savo sielą. Vilnius yra tuo kažkuo labai ypatingas, nes savo dvasia tokia šilta, jaukia. Tai dabar turbūt pirmoji norės Žydų muziejaus direktoriaus pavaduotoja Kamilė Rubinkaitė kažką tai pasakyti. Prašau. Labas vakaras, tikrai labai ačiū, kad pakvietė, tikrai labai nepaprastai gera atmosfera čia sklando, tokia šeimyninė, laukimo, jaudulio, džiaugsmo atmosfera ir tikrai labai miela čia būti su jumis. Ir tos knygutės, kurią gavau, negaliu paleisti iš rankų, tokia jinai miela ir tiesiog nesinori jos padėti. Tikrai labai jauki ir aš perskaičiau pasakas kompiuterio ekrane, man tiesiog Nigaitytė buvo atsiuntus. Tai negalėjau suslapti vienas mokyklos, taip greitai perskaičiau ir tikrai tokia labai švelni šilta didaktika, dvelkia iš tų pasakėjų, tikrai labai mielos jos yra. Atrodytų maža knygelė, bet iš tikrųjų man jinai suteikia labai daug tokių minčių apie tai, kad jinai yra labai simboliška. Tai nėra šiaip savo pasakėlis, bet tai, kad tos pasakos yra lietuvių hebrajų kalbomis viena šalia kitos, tai yra nepaprastai simboliška. Ir iš tikrųjų daug šimtmečių šios dvi tautos, lietuvių žydų tautos, jos gyveno kartu Lietuvoje. Ir nuo seno gyveno kartu. Čia tiesiog palyginimui. Trumpai žydai visi gyveno tik tai 19 amžiaus vidury. To nebuvo. Tai Lietuvoje, kaip mes žinom, nuo 14 amžiaus jie čia ir jie tapę mūsų krašto savastim, mūsų krašto dalim. Ir tai, kad lietuvių hebrajų kalbos eina kartu greta, byloja apie tai, kad tai esam mes. Mes vienodai, mes kitokie. Ir kad iš tikrųjų neturėtumėm skirstyti. Nes visuomenė vieta pasitaiko tokio stereotipinio mąstymo, kad ai čia va mes savi, lietuviai, o čia va jie visi kiti, reiškia, ten lenkai, žydai, rusai ir taip toliau. Bet iš tikrųjų ne, kad mes esam šitą krašto žmonės. Mes esam piliečiai ir tikrai neturim skirti savęs į vienokius ir kitokius. Ir taigi, tikrai tai yra geniali mintis. Mano manimu, tai yra genialus sumanymas. Toks lyg tai labai paprastas. Dvi kalbos šalia, bet tai yra labai kaip simboliška. Ir netgi norėčiau pasakyti tokį labai skambų žodį, pranašišką, kad iš tikrųjų tos dvi kultūros, tos dvi tautos gyvuotų šalia viena kitos ilgai. Ir tikrai labai dėkoju autoriai už tokią mielą knygą. Kaip suprantu, čia yra šeimos draugų, artimųjų susibūrimas. Tikrai neketinu aš čia daug kalbėti ir užimti jūsų laiko, bet vieną dar dalyką norėčiau pasakyti, tiesiog neišeina nepaminėti to šių dienų kontekste, nes, kaip žinia, sekmadienį mes paminėsim žydų genocido aukų atminimo dieną. Lietuvoje tai yra minima rugsėjo 23 dieną ir šiandien man teko būti prezidentūroje, kur prezidentė apdovanojo žydų gelbėtojus. Tai tiesiog iš tikrųjų tenka gailestauti, kad dėja toks buvo nepaprastai brutalus mūsų istorijos periodas, kada iš tikrųjų šitą draugystę lietuvių ir žydų buvo ties nepaprastai didelis išbandymas. Ir daugelis to išbandymo neatlaikė. Buvo šviesuoliai, kurie atlaikė tą išbandymą. Ir šiandien dar buvo berods 5 gyvi, kurie atsiėmė apdovanojimą. Visi kiti po mirties jie buvo pagerbti. Ir tai yra žmonės, kurie yra apskritai visos Lietuvos pasididžiavimas. O mes muziejui kalbam apie tai, mes kalbam muziejui apie tai, kad ką Lietuva turėjo, kokius turtus turėjo žydų tautybės menininkų, mokslininkų dėka. Žakas Lipšicas, Ješa Haifecas, Haimas Sutinas, visi buvo kilę iš Lietuvos. Ir jie pasauliui skleidė vardą mūsų šalies. Ir labai tikiuosi, kad nebus tos atskirties, kaip aš minėjau, kad nebus mūsų visuomeniai to mes ir jie, kad iš tikrųjų mes neturim skirstyti pagal tautybės. Ir šitas susibūrimas draugų, kaip suprantu,
bendraamžių, turbūt klasiokų susikūrimas, jisai ir byloja apie tai, kad mes esame viena, kad tai yra tiesiog draugystė. Tai tikrai labai sveikinu autorę, labai džiaugiuosi čia knygute ir linkiu labai gražaus vakaro visiems. Ačiū. Noriu pridurti, kad labai džiugu, kad nei ta daugybė kilometrų skiriančių Lietuvą nuo Izraelio, nei 30 metų laiko tarpas nenutraukė saitų skiriančių Tanę su Lietuva. Ir sakau, ačiū tau, Tane, kad tu esi, kad tu padovanojai mums tokį savo kūrinį, kuriame sudėti visi tavo talentai, ne vienas talentas, bet daug talentų. Ir įdėta tavo siela. Ačiū tau už visą tai, ačiū, kad tu esi dabar čia su mumis. Tai jau taip, dabar turėsit važiuoti. Ir nevykit kai šitą knygelę, reikia galvoti kitas. Taip, toliau Latvijos gyvenimą tęsti. Man atrodo, tas Latvijas labai gerai. Ir visų pirma vaikams, man atrodo, tikrai labai patiks. Labai patiks. Dabar turbūt kažkas yra iš leidyklos atėjęs, lyg tai žinau. Va. Man atrodo, kad kiekvienas leidėjas gali papasakoti, koks tas knygos kelias buvo. Jūs įsitikit, aš Teresė Gužauskienė, leidykla Palmolive. Ir esu kartu iš tos, būtent konkrečiai šitos knygelės redaktorė. Tai pirmiausia, noriu pasidžiaugti ir padėkoti visiems čia susirinkusiems, kurie taip gražiai visi atėjo, gražiai nusiteikę į tos mielos knygelės sutiktuves. Ir labai noriu padėkoti autoriai, kuri nusprendė šitą savo sektas, kaip supratau, pasakėlės savo vaikams, kad jas išgirstų ir jeigu tėveliai skaitys arba patys vaikučiai perskaitytų, ką ji apie tas laputes sukūrė ir ką norėjo jomis pasakyti. Dar, kad neužmirščiau, noriu atsiprašyti autorės, kad direktorius leidyklos labai norėjo dalyvauti, bet dėja, kaip tik šiuo metu jis Šiauliuose irgi knygos pristatyme. Noriu padėkoti ir Birutei Bikšienei, kurios, kaip sakant, kadangi mes su ją turim įvairių projektų leidybinių kartu darome ir taip ta knygelė jos pastangomis atkeliavo būtent į mūsų leidyklą. Ir tikrai labai džiaugiamės, kadangi nežinau, ar tai yra išties pirmoji Lietuvoje, sakykime, išleista vaikiška knygelė 2 kalbom, bet mūsų leidyklo tai tikrai. Ir čia jau pirmoji kalbėtoja atkreipė dėmesį į tą tokį simbolinį 2 kalbų suglaudimą po vienu viršeliu. Aš irgi tam labai pritariu, taip pat apie tai galvojau ir aš truputėlį noriu kitą dar aspektą tos simbolikos atkreipti dėmesį. Autorė šitos pasakėlės mane sužavėjo tuo, kad jos labai, sakykime, tokį žodį mokslišką pavartoti didaktiškos, bet ta didaktika yra per dialogą, per vaizdą, per kažkokią veikėjo charakteristiką, o ne išsakyta tiesiog, taip pat, tiesmukai. Ir todėl tokie dalykai yra daug labiau paveikus. Ir dar džiaugiuosi, kad joje nėra smurto, nėra žiaurybių, nėra kažkokių ten drastiškų scenų, kad patraukti skaitytoją, kas dabar labai būdinga rašytojams, norint užsikariauti savo auditoriją. Ir netgi vaikų literatūra dažnai to neišvengia. Tai užuot, ta prasme, dažniausiai džiaugiamasi tuo, kas yra, aš čia kartu noriu pasidžiaugti, kad čia šito būtent nėra.
taip.